Ar teko girdėti apie žaidimų parduotuvę Eneba? Eneba.com yra nauja žaidimų parduotuvė su daugiau nei 8000 virtualių produktų. Eneba garantuoja mažiausią kainą bet kokiam žaidimui ir su tobulu Trustpilot įvertinimu galite būti užtikrinti, kad gausite tai, ką pirkote. Registruokis naudodamas mano kodą, kurį rasite aprašyme ir gauk 1 euro bonusą savo 10 eurų vertės krepšeliui. Apsilankyk eneba.com, jei ieškai mažiausių kainų populiariausiam žaidimam. Nuolaidos siekia net iki 70%. Nori dar nuolaidų? Imk! Panaudok kodą begėdis ir gauk papildomą 3% nuolaidą savo pirkiniams. Ačiū Enebai, kad remia mano veiklą, o dabar grįžtame prie video. 1, 2, 3. Labas visiems. Begėdis jūsų ekranuose. Ir šiandien mes skaitysim jūsų žinutes. O, tai va. Kažkada senai tai jau esu daręs. Ir tie, kas esat seni žiūrovai, manau prisimenat. Tačiau senau, kad nedariau, todėl nusprendžiau vėl tai padaryti. Žodžiu, nieko nelaukiam ir važiuojam tada. Skaitysiu žinutes iš Facebook'o. Kasparas rašo. Sveikas, esu Kasparas, noriu pradėti YouTube'inti ir nežinau nuo ko pradėti. Tai gal galėčiau pažaisti su jumis Minecraft ir tuo pačiu pamokintumėte YouTube'inti. Pasiūlymų pažaisti kartu mes Kasparai sulaukiam labai daug, todėl nemanau, kad rasčiau laiko su visais pažais po truputį į Minecraft'ą, todėl galbūt kada nors sukursiu tokį video, kur žodžiu su jum visais kažką Minecraft'e darau, bet po vieną abejočiau, kad išeis. Nuo ko pradėti YouTube'int, nemanau, kad esu tinkamas kažką mokint YouTube'int, nes man pavyko viskas tiesiog per fuksą. Man pasisekė ir tiek, bet esu labai dėkingas už tai. Justas rašo, labas, prašau atrašyk, gerai parašyk, kai bus naujas video. Naujas video. Augustas čia išradinėjo savo kalbą, dar vieną savo kalbą išradinėjo. Titas rašo, kodėl slepi savo veidą. Man tai priimtiniau. Ir jeigu kažką labai trigerina tą kaukę, tiesiog nežiūrėkit video, neturim daugiau ką pasiūlyti, atsiprašau. Padės ar nepadės, čia laiko klausimas, bet kol kas man taip yra patogiau ir geriau. Ir niekas nesikeis. 100 štukų prenumeratorių ir nusėmų kaukę. Aišku, to niekada nebus. Neparūkęs nesuprasi, rašo. Labas, gal padėtų man biškiai, reikės susikurti savo kanalą. Tai tam yra Google'as ir YouTube'as ir milijonai tutorialų, prie ko aš čia. Nesuprantu tikslo šitų žinučių. Tokių irgi. Tipo, what the fuck. Rokas rašo, koks tavo vardas begėdis. Mano vardas yra Lukas. Malonu. Domantas klausė, kiek to metų, nes pamiršau, kiek to metų, labas laikas, kiek to metų. Man šiuo metu 21. Kornelius klausė, koks yra mano kompas. Tai mano kompo specifikacijos visą laiką yra aprašyme. Kai tikite aprašymus. Be to, ar nepamiršote užsiprenumeruoti šio kanalo? Ir ar nepamiršote paspausti varpelio, kuris yra labai svarbus? Taip pat, kai baigsis video, nepamirškite įvertinti. Taip arba taip. Heiteriai to nesupranta, kad tiek laikai, tiek dislaikai, tiek teigiami, tiek neigiami komentarai vis tiek atneša naudos tavo video, nes komentarų skaičius auga ir įvertinimų skaičius auga ir automatiškai video kyla į viršų. Taigi blogiausia, ką gali padaryti žmogus video kūrėjui, tiesiog ignoruoti jo video. Laikas. Ačiū Gyti. Jeigu jūs galvojat, kad jūs paminat man su tokiom žinutėm, tai žinokit, jūs visiškai nespaminat, nes šitas žinutės aš matau tik tada, kai jas įsijungiu. Man į jokius telefonus ar į kompus niekas nieko nefūdina ir mano dėmesio neatkreipsit, tai sėkmės toliau spaminant. Kaip sekasi, tu mano fanas, smagu. Labas, viru begėdė, atsakyk labai prašau. Labai prašau, tai atsakykim. Labas, kaip sekasi, ką veiki? Filmuoju video. Justas rašo, sveika, žinau, kad esu tik dar vienas asmuo, kuris knisa protos tam pačiom žinutėm, bet manau, kad senieji tavo video... Kad senieji tavo kanalo žiūrovai, neskaičiuojant tų vaikų, kurie tave persikėjo, pasilgo tavo senų gerų video ir mes su drauge pasikalbom apie tave, kai pasilgom tavo video, kurie video buvo kingiausia ir taip toliau. Nenoriu čia inkšti, bet ar tikrai nebūtų tokios galimybės gražinti senus video, iškerpant facecam arba tiesiog užtušuojant tavo veidą, tikiuosi atrašysi iki greito. Aišku, visada yra galimybė įkelti senus video, bet visų pirma, tai visų mano senų video kokybė dabar yra žiauriai suknista, nes aš jūs parsisinčiau susikėliau į kitą kanalą. Ir jeigu atsiūs ir vėl perkelsiu, dar kokybė krenta. Aš įkėliau dalį senų video, kurie mano manimu buvo mažiausiai cringe bent jau man. Ten iškirpus veidą realiai nebeliktų to video esmės. Tai sorry, bet neišeis. Galbūt kartais to kartu įkelsiu kokį nors seną video, bet tiesiog nenoriu teršti savo kanalo su prastos kokybės desąmonėm. Martynas klausia, kaip sugalvojai kanalo pavadinimą Mr. Begėdis. Pradžio kanalo mes buvom pasivadinę begėdžiai, mes buvom kaip ir grupuoti, keletą žmonių dažniausiai kurdavom sampo video, filmuodavom Minecraft'ą kartu,
Bet iniciatyva buvo mano ir kanalą sukūriau aš, vėliau tiesiog likau realiai kaip pagrindinis asmuo, žaisdavau su draugais, tai persikeičiau į Mister ir Begėdis. Kodėl Begėdžiai, nežinau, tiesiog norėjau kažką tokio, ko dar galbūt nebūtų. Ir čia buvo pirmiausia, kas man šovė į galvą. Bet su mano asmenybė tai neturi nieko bendro. Ta jūs rašo, Lanas tu dar užsienį. Čia po užsienį, kiek tau iš lietuvių išėjo. Denisas klausia, kada fanmytas. Tikriausiai niekada. Tikrai neplanuoju jokio fanmyto, sorry. Galbūt kada nors, bet nežinau. Tikrai ne artimiausiais metais. Tiesiog Povilas klausia, Zdarova nori MC, eisi man play. K, ne K, sorry, aš turiu savo draugus, jūs turit savo draugus, manau, žaiskime su savo draugais, gerai? O kai jau žaisiu su fanais, tai žaisiu su visais. Ar jūs klausia, labas, kas atsitiko tavo veidui, kodėl pusė užsidengęs? Manau, kad būtent nuo šio YouTube'inio mano etapo aš susilauksiu naujų žmonių, kurie prieš 3-4 metus dar buvo per jauni YouTube'ui. Ir bent jau nauji žmonės, nežinos kaip aš atrodau, tai šiek tiek ramiau. Sakau, ar padės ar nepadės laiko klausimas, bet man filmuoti taip yra patogiau. Erika rašo, ką tu kalėjai ubagė. Ne aš kalėjai, ne aš ubagas, ką žinau. Tadas klausia, kur aš gyvenu. Aš gyvenu namie. Gabis klausia, kokias ausines turiu. Tai turiu kažkokias tai Razer ausines, kurioms jau gal 2 ar 3 metai ir viskas jom gerai. Jei žaisi Grautopiją, daryk MSG P1 Roll. Žodžiu, nežaisi už Grautopijos. Gali greičiau. Čia ne tu. Ne, čia ne aš. Prigavot. Ignas rašo, galėtum kaip grįši daryt serijas. Maru Begėdi žaidžia fanų kurtus mepus arba sudodė filmuotą Agario. Agario. Kas 2019 metais žaidžia Agario? Fanų kurtus mepus galbūt ir pagražinsiu kada nors. Galbūt. Karvelis klausia, kada game on. Nepykit, bet greičiausiai game on šiais metais nevažiuosiu. Bet dar nieko nepažadu, dar čia viskas gali pasikeisti. Prieš tau išvykstant į užsienį norėjau parašyti, kad tu esi šaunuolis, nes man yra smagu, kad bent vienas lietuvių YouTuberis iš begalės, kurie mane... kurie man pakeldavo nuotaiką, dar tebekelia. Nes iš tos begalės likai tik tu ir damage planas. Todėl tikiuosi, kad dar ilgai kursi video ir mane linksmins. Žiūrėk, neprisidirb per vasarą ir negauk saulės smūgio, nes man dar reikės tavo video ir geros nuotaikos rudenį. Žodžiu, daugiau netrukdys ir sėkmės. Ačiū, Kastyti, už gerą žinutę. Smagu, kad vis dar kažkam pakeliu nuotaiką. Ir sveikinu sulaukus rudens, nauji video, jei... Čia Burėkinis rašo, labas, kaip laikaisi, laikausi gerai, tikiuosi gerai, taip gerai. Tikriausiai girdi tai dažnai, bet aš dievinu tavo video ir ant visų spaudžiu like, visada. Žiūriu tavo video nuo gerų senų sampo laikų, tikriausiai tikimybė, kad perskaitysi šią žinutę 0.0%. Ne, jinai didesnė. Na, tu laimėjai loteriją, aš perskaičiau tavo žinutę, varyk pirk bilietą to šiandien sekas. Bet stebuklų būna, linkiu geros dienos. Ačiū už tokią motyvuojančią žinutę. Senė tu, aš žinau, senė tu, sudo gabalas, duchas, kalės vaikas, o. Labas, kada naujas video, labai laukiu. Iš pradžių tu mane vadini šudo gabalu, tada labai laukiu mano video. Kažkaip čia nesiriša galai. Normantas rašo, mama yra LTU LTU Reblucik. Dominikas rašo, tu esi šūdas, aš tave sudraskysiu. Na, jeigu tu draskai šūdas, tai su tavim kažkas negerai. Labas, prie kokią programą editinį savo video? Nuo pat senų laikų montuoju per Sony Vegas Pro 14. Ir labai norėčiau perinti ant premjero, bet naujai išmokt kažką daryti užtrunka laiko. O su Sony Vegas jau esu pripratęs ir viskas vyksta daug greičiau. Martynas rašo, sveikas Lukai, labai norėčiau matyti daugiau CSGO linksmai momentų, labai įdomu pasižiūrėti. Tikiuosi, atsiprašau. CSGO linksmai tikriausiai bus. Tik man reikia susirinkti šaiką savo. Kelis mečius po kelias valandas nufilmuoti ir po to visą tą medžiagą sumontuot. Žiau ilgai užtrunka, bet padarysim, nes iš tikro tie video ir man žiauriai patinka. Mindulį rašo. Tu vada gėdė, gal žinai ką daryti mano draugu, nes MT Leafas lagina. Tipo, kodėl aš turėčiau viską žinot, what the fuck? Taigi tiek jūsų žinučių šiam kartui. Netolimoje ateityje planuoju padaryti Q&A. Žinau, kad dabar yra 2019 metai ir tipo lola, bet atsirado daug naujų žmonių, kurie žiūri mano kanalą ir norėčiau, kad jiems taipogi būtų steigta proga paklausti klausimą, į kurį atsakysiu. Galbūt ir jūs kažką sužinosite naujo arba prisiminsite. Sekite informaciją mano Facebook ir Instagram'e ir viskas bus aišku. Taigi tiek šiam kartui. Nepamirštam įvertinti video, paspaudžiam varpelį, pasubscribinam ir iki greito. Jeigu nepaspausit laiko, kad jis daugiau nepamatysit.